Kaip sukurti efektus skaidrėse? Norint sukurti efektus skaidrėse, galima pasinaudoti animacijų schemose, kurias galima rasti meniu punkte skaidrių demonstravimas ir kairiojo pelės mygtuku paspaudus ant animacijos schemos punktų. Čia yra standartiniai PowerPoint'ų siūlomi animacijos efektai skaidrėms. Paspaudžiam vieną kartą kairiojo pelės mygtuką ant skaidrės, kurie norime tą efektą panaudoti. Spaudžiame efektų schemose vieną kartą kairiuoju pelės mygtuku norimą efektą. Matome peržiūroje, kaip jisai atrodys pritaikius skaidrim. Galima taikyti visoms skaidrims. Jeigu šitą mygtuką paspausime kairiuoju pelės mygtuku, tai tas parinktas efektas bus pritaikytas visoms esamoms ir būsimoms skaidrėms. Jeigu norime kiekvienai skaidrį atskirai pritaikyti efektą, vieną kartą kairiojo pelės mygtuku paspaudžiame ant skaidrės, kuriai norime pritaikyti efektą, ir kairiojo pelės mygtuku efektų schemose parenkame tai skaidrį norimą efektą.